Ačiū visiems pranešėjams, kurie buvo prieš tai, iš tikrųjų labai papildantis ir labai labai įdomus pranešimai. Ir mes kiekvienas stengiamės iš savo kampo pasižiūrėti į tą patį dalyką, tarsi žiūrime į piramidžių sonatą. Mano pranešimas ir mano idėja buvo tokia truputuką provokuojanti. Aš noriu pasižiūrėti į būtent šią sonatą kaip į lietuvių tradicinės kultūros tam tikrų reminiscencijų apžvalgą. Aišku, uždavinys yra labai sudėtingas, todėl kad akivaizdu, jog šitoj medžiagoj, kurią mes turime, tai iš tiesų lietuviškos muzikos elementų išvelgti yra sunkoka, netaip paprasta, aš sakyčiau. Tačiau galima. Ir jeigu mes iš tiesų paieškosime, pamatysime, kad ir Čiurlionio muzikinė logika, ir Čiurlionio tapybinė logika daug, daug ką pasiima iš tradicinės kultūros. Būtent stilistinė prasme, formaliaja prasme, tam tikrų elementų prasme, simbolinė prasme, iš tiesų daug dalykų atsikartos, bus tokie patys, tradicinėje kultūroje, tradicinėje muzikoje ir Čiurlionio paveiksluose. Na, pirmiausia, kas istoriškai, arba jeigu žiūrėsime tiesiog galbūt istoriografiškai, tai apie Čiurlionio muzikinę tapybą daug kas rašė ir iš tiesų jis pats konstatuoja, kad tai yra sonata. Reiškia, jisai pats pasako, kokia forma yra. Niekam dėl to neturėtų kilti jokių abejonių. Tai pirmiausias požiūris iš tikrųjų, tai yra muzikinė struktūra ir mes žiūrime į tam tikrus elementus ir bandome tą muzikinę struktūrą savaip įsivaizduoti. Dabar tų elementų yra, kaip matote, tikrai nemažai ir jie tikrai labai gražiai buvo aptarti ir gerbiamo Naglio pranešime ir muzikiniuose diskursuose, kuriuos šiandieną klausėmės. Tai pirmiausiai, kas krenta į akis, tai iš tikrųjų, tai sonatinė struktūra yra akivaizdi čia. Čia mes matome apatiniame taške. Iš tiesų yra tema, yra tas požymis, juodos spalvos. Ir ta pati tema po to atsikartos. Viršuje mes matome tą pačią struktūrą pačiame viršuje. Daugybė planų. Yra ir laiptai, yra ir piramidės, ir pasikartojantys žaibai, ir kolonos, ir kartu palmės. Na, aš drįščiau savo tam tikrą tokią interpretaciją pateikti, aš nežinau, aišku, kiekvienas galime būti ir teisus, ir neteisus. Tai mano galva, iš tikrųjų, tai yra sonatinė struktūra, kuri yra tikrai akivaizdi. Visas judėjimas iš tikrųjų labai yra įdomu, kad po tos ekspozicijos, kurie pačio yra, paskui prasideda tarsi atskirų motyvų, atskirų temų vystimas. Ir įdomu tai, kad jis vyksta tarsi iš viršaus žemyn. Va, ta kryptis yra labai aiškiai nurodyta. Nes paprastai vis tiek mes į paveikslą žiūrime turbūt ta tradicinė lietuviška perspektyva, kad žiūrime iš kairės pusės į dešinę pusę, nors, pavyzdžiui, kinų tradicijoje žiūrime atvirkščiai. Tai kinų tradicijoje tai būtų judėjimas į viršų, bet šiuo atveju judėjimas vis tik į apačią būtų mūsų tradicijoje. Toliau atskiri elementai pasikartoja, man muzikinės struktūros, jos ir remiasi pasikartojimu tam tikrų ritminių motyvų pasikartojimu. Tai mes matom, pasikartoja piramidės, pasikartoja laiptai, pasikartoja tos kolonos. Aišku,
kur to kartojasi ir piramidės, ir tie obeliskai, ir palmės taipogi kartojasi. Tai aš tikrai nenoriu prieštarauti labai, labai visapusiškai ir labai įdomiai mūsų gerbiamo Naglio interpretacijai, iš tikrųjų labai su daug ko sutinku. Tačiau norėčiau pasakyti, kad vienas momentas yra tas, kad mes galime šioje konstrukcijoje matyti, bet tik greta muzikinių struktūrų, mes galime matyti tam tikrą, pavyzdžiui, palmės, mano galva, labai gerai dera su reinkarnacijos idėja. Ir šita idėja vis tik turėtų užimti tam tikrą vietą interpretacijoje šito paveikslo, kadangi jau pats Feniksas irgi yra atgimimas, ir tai yra pasikartojimas, ir vėl, ir vėl, ir vėl. Tai irgi tam tikra amžinybės tema. Temų čia yra begalybė, iš tikrųjų, jau pačios piramidės suponuoja apie tai, kad kas yra piramidė, aš pasižiūrėjau enciklopedijoje ir nėra vieningo atsakymo. Labai įdomu. Vieni sako kapai, kitas sako, kad tai yra saugykla kažkokia, trečias, kad tai yra tarpininkas tarp dangaus ir žemės. Aišku, kad mes turime šitą motyvą tarpininko, iš tikrųjų labai gerai išreikšta, bet jis labai gražiai rezonuoja su mūsų vaizdiniu tradiciniai kultūrai, kuris yra pasaulio medis, arba tiesiog, gal Čiurlionis, aš manau, tiesiog čia vengia šito įvaizdžio, todėl kad yra palmės. Aš taip galvoju, nežinau, gal aš klystu. Bet iš tikrųjų tai piramidė ir palmės praktiškai ta pati simbolika, labai artima simbolika. Tai yra tarp, kaip sakoma, mediatorius tarp to žemojo sluoksnio arba žemiškojo, materialaus ir to dangiškojo sluoksnio. Tai va, tai muzikinės struktūros yra labai aiškios, vystymasis tikrai toje viduriniai dalyje, kaip matome, pasikartojančios figūros, tai ir yra, pavyzdžiui, sonatos formai, kas yra būdinga, ypatingai klasikinės sonatos formai, tai kad ta pradinė tema, jis suskaidoma į atskirus elementus ir tie elementai, klasikiniai tradicijai paprastai, jie kartojasi, jie vystomi kartojimo principu. Ir tokiu būdu sukuriama tam tikra energija, ir ta energija po to padeda pasiekti kažkokį rezultatą. Tas rezultatas ir yra repriza. Šiuo atveju mes matome tam tikrą inversiją, arba tiesiog net gal retrogradą savotišką, nes ne viskas pasikartoja tas, kas yra ekspozicijoje ir kita truputuką seka. Bet tai labai būdinga, muzikiniai formai būdinga, kad nekartojama visiškai paraidžiui. Tai štai, tai yra muzikiniai dalykai. Ir tos muzikinius dalykus aš pasakysiu, kad viena iš pirmųjų pastebėjo, na, Ivanovas pastebėjo tokią bendrąją prasme, kad sako, naudoja muzikinius principus, bet jis neanalizavo konkrečių dalykų. Bet kas konkrečiai analizavo, tai būtent Kazokienė. Vat viena iš pirmųjų, tai yra Australijos mokslininkė. Ir ji parašė magistro darbą ir iš tikrųjų dar prieš mums visiems, svarstant pa šitą tokį konkretybę, būtent muzikos ir tapybos tą sąryšį, ji pirmoji tą paskelbė. Truputuką greičiau leisiu savo pakomentuoti va šią antrąją dalį. Kuo jinai skirsis nuo pirmosios? Jis faktiškai yra atkartojimas pirmosios dalies. Jeigu matote, visiškai ta pati apatinė dalis faktiškai kartojasi. Tik labai atkreipčiau dėmesį į koloritą. Jūs matote, čia yra daugiau šviesos va, pirmajame. Antrajame praktiškai saulės nebelieka. Energijos nebėra. Ir va, kaip gerbiamas mūsų filosofas sakė, gerimas Algis, taip, kad nėra energijos, sustoja viskas. Tai va, turime andantę. O trečioje dalyje, va, daugybė energijos. Bet jie, aišku, jau visai kitame plane, jie yra dieviškoji, turbūt taip interpretuosime. Tai antroji dalis, kaip matome, statiška, yra tas
apatinis planas, tai tikrai galima sakyti, kad yra burdonas, ramu, bet tie patys elementai. Vėl trys palmės, vėl piramidės, obeliskai. Ir labai bus įdomi interpretacija, kurią aš irgi čia panaudosiu, būtent Stravinskio, kad sako, jis kalba apie paveikslą, kuriame pasako, kad sako, turėjau paveikslą, kuris būtent vaizduoja piramides, bet ne paprastai, kaip jis rašo, ne diminuendo, kad reiškia, į tolį einant viskas tilsta. O čia atvirkščiai sako, čia crescendo, būtent muzikinis terminas, bet jis labai gerai paaiškina, kad, bet apie tai dar truputuką vėliau. Šioje dalyje pagal formą labai įdomu, Kazokienė sako, čia yra fuga. Na, pradžioj, kai pagalvoji, pavyzdžiui, jeigu mes palyginsime su fuga, Čiurlionio tapyta, tai bus daug netitikimų, bus daug tokių dalykų, kurie mums nelabai bus aiškus. Aišku, vat, tam tikra konfiguracija ir tie motyvėliai, mes matome, viršutiniai daly pasikartoja visiškai motyvas pirmasis, tik tai kitokia struktūra. Bet ir kitos variacijos to paties motyvo, tai faktiškai pagalvojau, o kas tai yra? Tai ir vėl tam tikrų šventyklų kontūrai. Tai gali būti tiek tas pirmasis egiptietiškas variantas, tiek gali būti, sakysime, indiškasis ar ta tarpupio, bet tai faktiškai visi apie tą patį kalbą. Ar kiniškas, ar arabiškas. Šioje daly daug arabiškų elementų yra. Iš tiesų mes rasime daug to ornamento, smulkių detalių. Va. Tai Kazokienė sako, čia yra fuga, bet na, su labai didelėmis išlygomis, nes fuga paprastai turi būti, ji turi turėti pabalsį, turi turėti kažkokį kontrapunktą, nes tai yra tam tikra figūra, kuri kartojasi, bet čia aš greičiausiai sakyčiau, kad tam tikros variacijos gal net labiau būtų trumpų motyvų, tas pats turinys, tik tai truputuką keičiasi jų konfigūracija, jų keičiasi išdėstymas. Bet akivaizdu tai, kad planai yra keli, kaip ir būdinga Čiurlioniui, kadangi jis paprastai jo, pavyzdžiui, paprastai muzikinėse kompozicijose, jeigu mes pasižiūrėsime Mozarto, aš turiu klasikinę daugiau, remiuosi klasikiniais dalykais, nes jose viskas aiškiau yra išdėstyta. Tai mes turime tris planus. Paprastai būna harmoninis planas, būna melodinis planas kažkoks, tai yra apačia kažkas sujungia, gali būti tam tikras burdonas ar kažkas, kas apjungia. Tai šiandien mes matome daug planų. Aišku, yra gal šitoj struktūrai ne taip ryšku, bet pavyzdžiui, va, tose pirmose mes matome, čia yra 10 planų. Tai faktiškai labai daug. Ir tas kūrinys užtat labai daug generuoja daug idėjų. Dabar aš drįstu perėti prie mūsų lietuviškos medžiagos ir pasižiūrėti. Tai yra lietuviškos kapinės. Tarp kitko, šitas paveikslas buvo nutapytas po sonatos. Tai reiškia, kad tolesnė seka. Ir jeigu mes, pavyzdžiui, sakome, kad piramidžių sonata tai yra viršūnė, aš pasakyčiau, tai yra tos pačios sonatos tam tikras lietuviškas variantas. O vėl mes turime labai, labai įdomių reminiscencijų. Vėl tie patys trikampiai, vėl tie patys koplystulpiai, šviesa, Ir daugybė dalykų, kurios atskleidžia ir Greimas, ir Gimbutienė, mūsų archeologai, kurie tyrinėjo tradicinę kultūrą, čia sako, yra pagrindas. Jūs matote, kiek daug čia tų trikampinių struktūrų, jos irgi, tarp kitko, čia gal nėra akivaizdu, bet mes matome, kad kai kurios susibaigia saulė, yra saulė, kryžius, viršūnės paprastai, net bažnyčių, net ir šiandieną kartais
turi tą pačią simboliką, reiškia kryžiaus ir saulės. Ir keletą, paprastai būna labai įdomus tie kryžiai, bet jų buvo didžiulė įvairovė. Vėl, aišku, religinė tematika, vėl, bet jau šis kūrinys dėl lietuviškumo turbūt nekelia niekam jokių abejonių. Tai, aišku, tai yra mūsų peizažas. Dabar aš noriu persikelti į tą tokią diskusinę erdvę ir maždaug Čiurlionio laikais, kaip buvo diskutuojama apie jo kūrybą. Aišku, buvo labai nedaug Lietuvoje žmonių, kurie galėtų jį vertinti tinkamai ir matyti jo tą genialumą, matyti jo visas inovacijas ir jas deramai. Kaip tik, jeigu jūs prisimenate, čia jau skambėjo tas pas laiškas, kuriame jisai guodžiasi, kad sako, mane gyrė visiškai už tuos dalykus, kur visiškai neverta. O to, ką aš naują pasakau, nemato arba negeba suvokti dar žmonės. Iš tikrųjų, kad mūsų sąmonė daugeliu atveju atsilieka ir nieko nepadarysi. Tai yra genijus iš tikrųjų. Ir kai ką jis numato, tai, kaip sakoma, už 100 metų tik staiga paaiškėjo. Tai amžininkai kaip priėmė? Gerai, sako, čia šitas paveikslas yra tvarkoj. Jis atspindi lietuvišką peizažą, jis yra lietuviškas ir mums nekyla jokių abejonių. O apie šitą jau taip nebepasakysi. Todėl, kad tokiu primityviu žvilgsniu žiūrint, atrodo, kad čia nieko lietuviško nebelieka visiškai. Bet jeigu žiūrėsime giliau, kaip matome, ta pati simbolika, čia viskas yra. Kryžiai taipogi yra netoks jau paprastas simbolinis objektas. Jis rodo vėlgi ryšį tarp dangaus ir žemės, tarp mūsų gyvenimo. Tai yra sielos priebėga. Ir mūsų tyrėjai yra, pavyzdžiui, Beresnevičius aiškiai yra įrodęs, kad metempsichozė buvo būdinga lietuviams, kad siela po mirties persikėlė į atskirius daiktus, gali būti net į gyvus kai kurios daiktus ir po to pereina savotiškai kažkokią transformaciją, pasiruošia, kol jinai išvyksta į savo galutinę kelionę. Tai tas pats principas. Tiek piramidė, tiek koplystulpiai, tiek kai kurie net medžiai mūsų kultūrai, jie irgi atlieka tą tokią tarpininko funkciją. Va, bet čia grįžkime prie to diskurso apie tai, kad aišku, pradininkai arba tie, kurie pirmieji susipažįsta su Čiurlionio kūryba, jie sako, kad jie supranta visą kūrybą. Ir pats Čiurlionis, tarp kitko, akcentuoja tą patį, kad sako, mūsų kūryba turi būti tautiška. Bet kodėl jisai tada tų pačių elementų nenaudoja piramidės sonatoj? Todėl, kad jo mintis peržengia toli, jis kalba apie kosmosą, jis kalba apie visą žmoniją, jam nebereikia tų, kaip sako, nereikia įrodinėti paprastų dalykų, kurie jam ir taip aiškus. Bet amžininkai, aišku, jų mentalitetas atsilieka ir jie įvertina savotiškai pagal tai, kiek jis atspindi tą savo realybę, tą mūsų peizažą. Ar ne? Tai va. Dabar pasižiūrėkime, kas mūsų folklore yra. Va, mes matome, labai gerai jau pastebėjo ir Vita pastebėjo iš tikrųjų, ir Gražina labai gerai minėjo, kad mūsų folklore mes rasim daug piramidžių. Tai, aišku, galima sakyti, kad tai yra banga tam tikra, bet tai irgi savotiškas judėjimas į viršų, žemyn ir kūrimas tam tikrų struktūrų. Tos struktūros po to yra įsisamoninom, kaip čia pasakyti, jos vidiniai įgyja tam tikrą simbolio prasme, nes įgyja tam tikrą emocinę prasme. Ir čia galima dar vieną dalyką pridėti. Aš norėčiau taikyti Ernsto Kurto teoriją, kuri kalba apie energetizmą. Jis labai gražiai pasako, kalbėdamas apie muziką, kad muzikoje mes turime tris
būdus, kaip suteikti tam tikros energijos kūriniui, kad kūrinys galėtų judėti. Tai vienas yra linearinis, reiškia, tiesiog linija juda į viršų, jeigu jinai kyla, aišku, įtampa didėja, leidžiasi mažėja. Kitas būdas yra kinetinis, tai yra ritminis kažkoks motyvas kartojasi, arba jisai tiesiog užkoduoja tam tikrą ritminę seką, arba yra potencinis, tai yra, kai harmonijoje atsiranda tam tikras jungtis ir tos jungtis generuoja tam tikrą veržimąsi arba to veržimo, kaip sakyti, jį nugesina. Ta įtampa nugesina. Tai mes matome mūsų folklorį, aišku, čia nematysime to judėjimo, kadangi paprastai energetinis dalykas yra nematomas, jisai vidinis yra, bet mūsų liaudės dainose, čia mes matome labai tokią, kaip čia pasakyti, tą senąją Hefreno piramidę, tai yra pačios archaiškiausios struktūros, labai primityvios, labai paprastos, bet kokį jos turi emocinį turinį. Šiandieną yra labai, labai įdomu palyginti, kad labai paprastos struktūros, bet jos emociškai labai stiprios yra. Ir kartais jų užtenka sukurti didžiausią emocinį kūrinį. Tai va, čia yra, matome, viena banga tik tai, kaip matome, tercijos daugiausiai atramos. Yra viena kulminacija, va, tokia aukštas, tarp kitko atkreipite dėmesį, kulminacija atsiranda kokiame taške. Čia yra Fibonacci eilė, viskas, mes turime aukso pjūvį. Ir dainininkai, tai yra, kaip čia pasakyti, tai yra paprasti žmonės, jie jaučia. Ir matote, piramidės taipogi yra Fibonacci eilė, ir jeigu pasakyti, ten yra ir pi, ir kiti dydžiai, kurie yra stabilus ir... Labai įdomios sąsajos. Va, čia mes matome keletą bangų. Kaip matote, viena gali būti didesnė, paskiau dar didesnė, paskiau dar didesnė. Ir paskiau vėl aukso pjūvio taške kulminacija. Tai reiškia, kad mūsų dainininkai jautė. Va. Tai, ką aš jums rodau dabar, yra struktūra melodinė. Bet dabar žiūrėkime, čia bus jau su atlikimu. Reiškia, jeigu mes prie tos struktūros pridėsime dar ir jausmą, ir mes matome, kas vyksta, jūs matote, kiek daug pošmenų, kiek daug ornamentikos. Ir visa tai vėl koreliuoja su Čiurlioniu ir jo ornamentika, ir jo suvokimu tos ornamentikos prasmės. Tai reiškia, kad ta pati struktūra iki kvintos, kaip matome, pagrindas, paskui dar į viršų pakyla, vėl kulminacija. Pasiekia ir po to palaipsniui leidžiasi. Mes turime labai įdomias struktūras, kurios jau suponuoja būtent muzikoje. Jos yra piramidės, taip. Gali būti piramidė atvirkštinė, kaip sakoma, tarsi pradžioje nuo viršūnės žemyn, paskui vėl į viršų, vėl žemyn, vėl į viršų. Taip kad dainose randame labai įdomių variantų. Čia yra ištrauka iš Čiurlionio straipsnio, kuris aprašo apie muziką, tai yra tam tikra programa, ką reikia daryti, kad lietuvių muzika gyvuotų. Ir jisai duoda pavyzdį, bet šitas pavyzdys yra toksai, kuris parodo tarptautiškumą, kad muzikoje atsispindi tam tikros originalios, nesakyčiau, ne tiek originalios, kiek universalios idėjos, kad reiškia tą patį dalyką tiek lietuviai, tiek lenkai, tiek ukrainiečiai lygiai taip pat įsivaizduoja. Va, ir čia vaikų daina tam, parvažiavo meška, solučia bačka. Va, bet tai yra jau, kaip jis sako, tai yra tarptautinė melodika, kaip matant, pakyla į viršų ir paskui laipsniškai po trupučiuką leidžiasi laiptais. Vėl piramidės. Na, gal aš pabaigoj parodysiu muzikinius pavyzdžius, nes nežinau, ar suspėsiu viską. Taip kad dabar norėčiau pereiti prie Stravinskio, kuris yra iš tikrųjų sukėlė labai didelę diskusiją, nes savo knygoje, va, ką jis rašo, jūs pasižiūrėkit, jis kalba, va, tas talentingiausias šio amžiaus pradžios rusų mokyklos narys buvo lietuvis Čiurlionis. Aš pats nusipirkau gražų jo paveikslą, iš dalies Benua paragintas. Jame pavaizduota piramidžio eilė, bliškaus perlamutrinio atspalvio,
skrendantį link horizonto, bet crescendo, o ne įprasta dominando perspektyva. Paveikslas iš tikrųjų buvo mano gyvenimo dalis, aš jį labai aiškiai prisimenu iki šiol, nors jis buvo prarastas prieš 50 metų Ustilugė. Romenas Rolanas labai domėjosi šio menininko kūrybą, prisimenu, kaip su juo kalbėjausi apie Čiurlionį Šveicarį. Aš jums draugam duosiu vertimą, kad galėtų. Labai kontroversiškas dalykas. Iš tikrųjų kalba apie ką? Nu, pažodžiu, jeigu mes matysime, tai čia to paties paveikslo tiesiog aprašymas. Čia viskas yra. Kitaip būt negali. Kad jis matė tai akivaizdu, čia be jokių kalbų. Jis iš tikrųjų šitą paveikslą matė. Bet jo istorija visiškai kitokia. To paveikslo jisai negalėjo įsigyti, kadangi jis įgijo kitas žmogus, jis įgijo Pustoškinas ir įsivežė jį. O jis įsigijo kitą paveikslą. Bet kaip jis galėjo sumaišyti, tai tiesiog sunkiai suvokiami dalykai. Bet vis tiek lieka paslaptis. Toliau, čia Romeno Rolano labai įdomus, vis tik Nobelio premijos laureatas, tai čia ne juokas, vis tik ką jis rašo apie Čiurlionio kūrybą. Stravinskis taip pat yra gerai atsiliepęs. Sakė, kad turi vieną iš jo paveikslų, bet sako vieną. Tai vat mes galvojam, gal jis kartais abu turėjo kažkada tai, bet ne, pasirodo, jis turėjo vieną greičiausiai. Va. Čia kalbama va, vertimas. O kaip atsiliepė labai gražiai. Kai miršta Čiurlionis, jisai sako, mielas viešpatie, aš neturiu to praleisti įsigyti, turiu būtinai įsigyti Čiurlionio paveikslą. Nepatikėsi, koks jis man artimas ir su kokiu susižavėjimu skaitau tavo nuostabias eilės apie jį. Čia Benua parašo tą pomirtinį vertinimą. Ir čia. O čia dabar išaiškėjo, koks tas paveikslas buvo jo. Kad Katė ir aš nusprendėme, kad jei norime nusipirkti, turime nusipirkti ką nors tipiško, todėl pasirinkome juodąją saulę. Taigi, ir dar rašo, jei atmintis manęs neapgauna, 12 metais. Tai po 50 metų, kaip matome, ir tarp kitko, aš skaičiau Britanikos enciklopedijoje, ten parašyta, kad sako, Stravinskio atsiminimai, ten net parašyta, yra nepatikimi. Vat pirmą kartą aš matau tokį komentarą, kad sako, netikėkit, ką jis sako, todėl kad jis neprisimena arba jis sumaišo. Ir daug ką taip yra padaręs. Nes kaip matysite komentaruose, tai kalba apie 8 metus, o paveikslas realiai yra nupirktas 12. Taip pats rašo laišką 12 metais, bet rašo kažkur tai, kad aš 8 metais įsigijau. Ir vienu žodžiu, labai, labai susikomplikavo viskas. Na va. Nu ir dar viena tokia idėja, čia galbūt irgi nebaigtas dalykas, kad pirmas iš žmonių, kuris turėjo Čiurlionio paveikslą. Ir tai va italas Carlo Belloli. Rašo, vienintelis vakarų Europai, kuris buvo įsigijęs Čiurlionio paveikslų, buvo Bernardas Berensonas. Aš mačiau jo viloje Iltati, Florencijoje. Bet kai pradeda ieškoti, nieko neranda. Aš jau esu prie pat pabaigos, labai ačiū. Viskas. Tai čia, dar čia laiškas, čia yra Florencijos vila ir Kazokienė. Na, ir pati pabaiga. Aišku, mes ieškom simbolikos, mes matom, kad paveikslų turinys labai yra gilus. Tačiau kartais atrodo viskas labai paprasta, jeigu pasiskaitai Čiurlionio laiškus. Ką jisai rašo? Paprasčiausiai sako, aš tapau, keliuosi 7 ir anksčiau negaliu atsitraukti, taip man baisiai norisi tapyti, dirbu daugiau kaip po 10 valandų. Bet argi tai darbas? Nežinau, kur dingsta laikas, viskas kažkur dingsta, o aš sau keliauju tolimais horizontais savo išsvajoto pasaulio, kuris gal ir divinas kiek yra, bet gera man jame. Baigiau sonatą, nutapiau fugą, o dabar tapau naują sonatą. Vat ir viskas. Ačiū. Ačiū. Ačiū Rimantui. Rimantas yra ilgametis Čiurlionio konferencijų, ne tik dalyvis ir organizatorius buvo čia, būtent Druskininkuose daug metų. Ir matau, kad yra vienas klausimas, bet
Ir antras klausimas, bet žinokit, pietų nebus. Komentaras. Gerai, tai svečiui suteikim dabar ir tada Miloš. Thank you. Well, that was really fascinating. But now there is a cautionary tale. This ambiguity between scherzo and fugue. Now, they usually in real life don't mix very well. But the tale is cautionary because we shouldn't be so literal about connecting painting and music. We don't really, there is no mapping one to one. However, there is one very important thing that I noticed. The Allegro movement of this series of paintings, pyramids, Egyptian symbols. You mentioned sonata theme has to be disassembled and reassembled. Now, where's the Egyptian connection? Osiris, who was dismembered and reassembled again. And then to make connections, this is Simon here. Actually in Zauberflöte, Sarastro is a high priest of the Osiris cult. So things somehow tend to come together. Not to mention the fact that the first Lithuanian folk example, this sort of E minor thing, yep, uncannily like a Serbian folk song. Yes. Only. I know. We go, you go to the fourth degree, we go 1 degree below. So we go along this. We have also, with the same, below degree. Oh, you use that. Be careful. Yeah, okay. It is here. No, they're just a few comments. Thank you, Miloš, very much. Thank you. Yeah. Galiu nepasakyti visai publikai, mėlėjai, sonatos ciklai yra muzikinė terminas ir aš jums pasakysiu lotiniškai, buvo darima tyrimai, kaip atrodo sonatos ciklas visumoje, surasta, kad romanas, tipiškas romanas ir muzikos sonata, kaip ciklas turi sąsajų, tik tai romane yra viskas vienam laike, o muzikoje vystosi laike. Ir aš jums galiu pasakyti, tiesiog kaip atrodo ciklas, kaip teoretikė muzikologė. Pirma dalis, Allegro yra homo agens, kovojantis žmogus, kovojantis. Tada antra dalis, čia andante, labai tipiška, homo sapiens, mąstantis, besiilsintis po kovos. Trečia dalis yra homo liudens, žaidžiantis žmogus. Taigi šitas skerco savo vietoj, negalima jo kilot ir aiškiai yra nutrūkę. Ir ketvirta dalis yra homo komunis, bendraujantis žmogus. Jeigu jūs paimsite Beethoveno sonatas 19 amžiaus, buvo rašoma pagal šitą dramaturginį planą. Pagal viską atrodo, kad čia nėra finalo. Už tai, kad yra skerco, jisai savo vietoj, nekilokim dalių. Aš jums galiu teoriškai įrodinėti ir Kovskio yra tokia teorija, kaip tai romane atrodo, toks Aranovskis išvertė į lotynų kalbą tos terminus. Čia yra be galo įdomus gilus dalykas. Aš čia tiesiog norėjau pasakyti, kad jūs žinotumėt. Atsiprašau, kad per daug kalbu. Ačiū, Gražina. Aš noriu pasakyti, kad ir mitose, mitų struktūra yra, va, Levi-Strosas yra įrodęs tą patį struktūrą, kaip ir muzikinė. Vėl yra ekspozicija, yra kažkoks tai vystimas, po to grįžimas, apibendrinimas. Taip, taip. Prašau. Taip, aš dėl palmės, tai čia visiškai pritariu ir čia neprieštarauja tam, ką aš sakiau.
Ir netgi atkreipi dėmesį tai, kad finikinės palmės graikiškas pavadinimas phoenix yra tas pats kaip ir fenikso pavadinimas. Kaip sakant, tai yra na, izotopinė dalykė, semiotiškai kalbant, feniksas ir finikinė palmė yra iš esmės tas pats. Tai galima piešti palmę ir tai bus nuoroda į feniksą. Tai aš apie tai gal irgi kalbėjau, tik tai taip, na, probėgšmės gal nelabai išryškino. Tai tiesiog noriu pasakyti, kad pritariu tą idėją dėl palmės sąsajos su atgimimu. Tai tokia kaip... Ačiū labai. Ačiū. Ačiū, Rimantai, labai daug gyvų minčių, matot, sukėlė jūsų pranešimas. Ačiū. Ačiū labai.